dieną. Ne, tie vaikai su... Ir vis tiek, viena tikrųjų, mokykla, kita mokykla. Ir gal paprastam žmogui tik ir sunku prisikviesti žmonės, manės ir susorganizuoti, ir tie kanalų neturi ryšių. Ir... Bet jos ir nėra. Aš manau, kiek... Gimtasis Rokiškis padėjo, nes ir labai irgi va, didelę dalį. Labai greit operatyviai, jo. Degu nuo kelio. Paaiškinsim, kas aišku, nemedžiotojai dešinį kairį mato, nieks, nie kaip paukščiai nesiveržia priek, nukliūtis vienam, visi stovi, laukia, kad šis vienas. Grįžt atgal vėl grybų pilna. Pirmą įmam kvartalą nuo šitą, aš siūlau čia, tada galim mes bandyti iki griovio Sacharos šitą. Dešinė žiūrėti, bet galima, šitą irgi galima, šitą žiedą jis buvo pasiklydęs, man atrodo, šitam žiedu mes vadinam. Tai vat galim pirmą šitą, tada galim, čia visi visiems susirinks, galim stumti siaurų ruožą, šitą grįžtį, čia padaryti šitą pusę, tada grįžtį. Dabar važiuojam prie pirmo miško kur kairė ir reikiuojam jį. Tai reikia mums dabar įskim visą paieškos laiką. Tikrai, kad nepasimestumėt. Būsit atsakingi už kairį, už dešinį ir kiekvienas taip vieni su kitais. Dėmesio, tėba. Arba dirbam, arba laisvi ir namo. Išsirikiuosim, dabar bandysim pirmą kvartalą, va šitą bandysim imti. Išsirikiuosim 20 žmonių į kairę, 40 čia. Visi einam, išeisim į palaukę. Palaukiai nusiūsim keturačius, kurie parodys kitą mišką, šiem išaiškinsiu. Ir kito mišku grįšim vėl ant šito kelio. Nereiks kelis kart trukdyti vieniem kitų. Neskubat, jeigu kažkam kliūtis, stabdot visą liniją, nieks neužbėgat priekį, nieks neišsiveržėt, kaip paukščiai į priekį, visi... Vienu metu išlėto neskubėdami. Ir nepametat savo žmonių. Jeigu miškas plečiasi, automatiškai atstumas tarp kaimynų didėja, miškas siaurėja, nebijokit spaustis. Ir jeigu kažkas, kažkur kažką neiškaus randant, telefonai skambinat, blogiausiu atveju 112, tai tikrai informacija pasieks visus labai greit. Tai va, pradžiai tiek instruktažas. Bus per... Daug kas turi telefonus fotografuojančius, atranda daiktą, fotografuokit, nebijokit, paimkit, neškitės iki pat, kol išeisit į palaukę. Nebijokit, jeigu aišku rasit kažką, tai susijusia su kūnu ar dalis, visko gali būti ir žvėrių, kaip sakant, jau jisai ir išdarkytas ir panašiai. Nesigaskit ir... Ir jeigu kažkas įtartina, tai tiesiog pastebėt, negalėt apžiūrėt, tada prieisit prie mūsų, pasakysit, informuosit, mes tada susižymėsim, kurioje maždaug vietai galbūt reikės vandens telkinys, kažkoks tai neaiškus apžiūrėt. Kas bus neapžiūrėta, paskui, kaip sakant, nutirps ledas ir bus patikrinta. Jo, ir saugokit būtinai vieni kitus. Tuosis visi, kaip judėsim, manau, su šviesa ir vaiksim. O sąlygos paieškoms šiandien? Tai jos kiekvieną dieną, ar tinkamos ir netinkamos. Blogiau nebus, kaip yra. Tik sunkiau bus, nes šilta, čilės, šiek tiek viršus pašalas, šlapė. Tikėkime, kad nieks nepasikirti. Barankos ir vaistinėlė. Ir vaistinėlė. Dar geresnė. O, tai gal kas visiškai šlapė prie mašinų parvešim, kad nesusirgčiau, gerai? Ne, tai iki kelių įbrinta čia vandenį. Tai... Nejokauk, nejokauk, kad paskui nebūt... Šilta dabar, kai eina, tai svarbu nesustoti. Yra šilta. Kai sustoji, tada tai. Blagai. Gerai, praktiškai galima ant kelią rykiuotis yeah. Ir grindinę. Aš čia siauras visą nusimę iki kelią. Taigi čia jūs ir pasijūtų. Taigi žiūrėt, va. Va, mes dabar nuomenė. Atsargiai. Jau. Kaip galas, kaip pravėlėtų.
Normaliai. Enus tokį talugę. Svarbiausia, neprarast nuotaiką. Geros. Grįvinėt pradėt. Galima, galima. Я тут не буду.